Man duoti žodžiai, kad kurčiau pasaulį, kuriame truputis minkštos lietaus miglos, tirpstančio liūdėsio, truputis saulės ir šmėlino šilos, spindulių viltingos glamonės, truputis meilės gėlėtam arbatos puodelių, juoko vaiko akysio, truputis prieglupšė tiems, kurie svetimi, žmonėms ir pasauliams. O Dievui patys saviausi. Su rudeniu susijęs. Ruduo man dovanojo šitą miestą, tą drėgną miglą kontūrus namų, kurių languos taip tuščia ir ramu, kad rodo čia ir negyvena niekas. Gatvė tik šliaužia troleibusas senas, sustojusiam laike širytis trygės ir nežinia, kur mano miesto ribos, laike ar dviej. Ir man pasivaidena, kad eisiu su migla tą gatvėlę, lietu ištirpsiu, ir išnirs už kampo poeto apdainuota mūsų knaipį, artistai valkatos, ir tu šalia. Ruduo man sugražino šitą laiką, kai džiaugsmas plokėsi su neviltim, ir ašarotum didelėm akim, į sielą pažvelgė viltis, jų vaikas.